Draugai, pranešu, kad komentuodami po šito video turit progą laimėti prizą, kurį aš toj pat ir išsuksiu. Gerai, to išsuksim jums prizą, taip sakant. Jūsų prizas, bam bam bam, firminės, pildyk padelis, turiu palauvat, turiu dar apsirengti 30 sluoksnių, užduotis. Ok, užsidėsiu 30 sluoksnių. Tadam. Komentuokit po šito video savo Instagram vardą ir rašykit, kad norit prizą. Suprantat vieną dalyką, kad jūs žaidžiat No Stain Challenge, Gedis jau išsitepė. Jau išsitepė? Jau, faina! Sveiki, šiandien mes apsirengę baltai, ne dėl to, kad mes kažkokia šokių komanda. Ar turi? Ai, biškis, čia ne dėl to. Dėl to, kad mes šiandien filmuojame ne išsipurvink challenge'ą. Kur mes darysime įvairiausios, kur dažniausiai išsitepame užduotis. Ir kas apsitaškys, tas bus tiesiog eliminuotas. Eliminuotas, bet eliminuotas tik iš to lygio, kuriam dar. Pavyzdžiui, jeigu valgo marbuzą, kaip Gediminas jau pavalgė. Pirmas apsitaškis, eliminated. Ir tada yra vienas laimėtojas to levelio. Gedis nedalyvauja pirmoje užduotis. Jo, viskas. Gerai, važiuojam. Pirma mūsų užduotis, užsidėk atidarytas karbonkę ant galos ir praeik mūsų trasą. Palauk dar, ar mes jau einame į. Palauk, palauk, pas mane nesilaiko. Pas mane nesilaiko. Čia jį reikia. Palauk, dar nesilaiko. Vienas. Aš negaliu pajudėti. Laura. What? Laura plokščio galva. Tai ir atgal reikia? Ką? Čia kam ir man nukristas pralaimės? Andriau! Andriau! Laura, lievai, kad pralašiai, neišlaikė jo. Andris į mane metęs savo skarbonkę. Bet aš irgi, žiūrėk, man taip staškiau taškeliais. Tai mes draugai. Aš sausas. Dry. Sakė, reikės gražinti rūbus, tai etiketės nenuėmiau. Aha. Į antrą rungtį. Tikrai, užtaisom. Palauk. Sorry. Nu. Gedi, tu mane pašovei. Antra mūsų rungtis su plaku Coca-Cola skardinę ir tada atidaryk ir neapsitaškyk. Kratykit, kol nesigirdės ir tada iš karto atidaro. Sproks čia. Gedi, ką tu ten verki? Tu ten nepilsik. Pasiruošę? Palauk. Dar girdis? Ne, jau nebe. Gerai. 3, 2, 1, go. Nauja papai! Va tik alta. Nu tai mane visi taško, tas taško, ta taško. Kas apsitaškė? Aš ne. Aš ne. Nauji rūbai, nu pažiūrėk. Reikia, sakė, gražinti reikės. Košmar, tik arba aš tau gražiu. O, vaikeli. Į kitą rungtį. Nauja mūsų užduotis, kas suvalgys kebabą. Neapsitaškės. Kebabas lietuviškas maistas tradicinis, ne? Kol kas, kaip mačiau, Mira yra švariausias žmogus. Toj nebus, nes prie Lauro sėdi. Atsiminkit. O, jau! O, eliminated. Neskubam. Skanus kebabas, ne. Va, aš galiu ne taip, va. Oho, trupučiuką aštru. Čia ne trupučiuką aštru. Tai bus Jackson alert. Kodžiu, taip nepastebėjau. Čia matai kaip, stebėjau šitą pusę, o per šitą skrido viskas. Gerai, einu žaksėt savo ramiai. Vygantai, alio, reikia laikyti su viena ranka. Supratau, ačiū. Naujos taisyklės Vygantas sakė. Aš nesu taip netvarkingai dar valgęs, bet dar neapsitaškiau. Šiuo dabar sitaškiau. Čia ką? Eliminated. Pasirodo, nei vienas pildikas nemoka valgyti kebabą švariai. Į kitą užduotį. Gerai, tai nelabai čia ir išsitepė, žinai, va, Gedis truputėlį pašuojo su tą savo kolą. Ir čia
Nežinau, čia stebėjau tą kebabą iš vienos pusės, pasirodo iš kitos. Nu va, cheating. Čia Andrius aptaškė, čia irgi Andrius aptaškė visur. Tai. Visi kitus kaltina, tai aš būsiu sąžiningas, apsitaškiau pats. Šitą, o visą kitą kiti aptaškė. Nenauja. Čia ta pati maikė. Iš kažkur atsirado kolos lašiukas ir va, tiek mažai padažo nuo kebabo. Žodžiu, kol kas... Oh my god, koks išvarus. Atrodo, niekur nėra. Valgai arbūzą, apsitaškai, išeini. Oh fuck, no. That escalated quickly. Nu tai kad lėkštė. Out. Nu čia sunkiau bus. Tai iškritau, nebefilmuokiu. Artūrai, man atrodo varba biškė. Varba šikuliuką. Tarp kojų. Tai Miro, tavo irgi jau užvarvėjo. Mirka. Ką? Užvarvėjo iki tau. Kur? Kažkur ten. Bye, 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 bye. I'm stash go koja. Gali, tu tai tikrai pralašys tiek dėmių. Man jau nuo rankos dabar lašo viskas. Neblėjokim. Manau, į kitą raundą einam. Niekam čia neišeina švariai valgyt. Dabar paskutinis mūsų challenge'as. Sveiki, sugrįžę į 2015 metus, mes bandom cinnamon challenge. Įdomu, kas bus. Tai ką, va? O gal ne? Aš nieko nežinau. Pala. Jau geriau elektrošokas, man atrodo. Elektrošokas. 3, 2, 1 ir... Aš nežinau, kas dedasi. Tau anglis bėga. Anglis bėga tau. Kuriuo man degina žuvį. Škai 15 ne taip žiauru buvo. Tai namonai pasikeitė. Ačiū labai, kad žiūrėjot mūsų video, kur mes bandėm neišsitepliuoti. Kaip matote, tikrai nepavyko. Komentaruose parašykite, kuris mūsų užduotis jūs labiausiai prajuokino, o gal netgi pravirgdė. Su jumis buvo Miroslavas aka Džeris, Artūras aka Stimo, Gediminas Gabalis Vėjaukis, Lauri ta. Ir aš, ar Stulžumas, visą. Sorry. Tau šalutinis buvo, nesustai.